jeigu kada nors vaikščiojate po Vilniaus Gedimino prospektą, turbūt praėjote ir šią vietą. Čia dabar yra parduotuvės, biurai, turbūt ir ne vieni prabangūs apartamentai. Visiškai kitoks vaizdas, negu buvo prieš kiek daugiau negu 20 metų. O tuo metu čia buvo viešbutis ir restoranas Vilnius, kur dažnas svečias buvo Georgijus Dekanidzė, nekartą vadintas Lietuvos mafijos krikštatėviu. Georgijus Dekanidzė čia buvo neįlinis lankytojas. Jis čia buvo net neįpatingas lankytojas. Jis buvo šio verslo vadovas. Ankstyvaisiais Lietuvos nepriklausomybės metais privatizuotas viešbutis Vilnius tapo vienu daugybės nepriklausomos šalies verslų. Įsteigta bendrovė Vilniaus viešbutis, o tarp jos savininkų nebuvo jokio nusikalstamo pasaulio pėdsako. Tiesa, tie pėdsakai atsirado labai greitai, maždaug po mėnesio. Tuo metu į bendrovės valdybą buvo deleguotas naujas narys, kuris tą pačią dieną tapo ir generaliniu direktoriumi. Šis žmogus tai Georgijus Dekanidzė. O žmogus atvedęs Georgijų Dekanidzę į šias pareigas puikiai žinomas ir dabar. Tai vienas turtingiausių ir įtakingiausių žmonių Lietuvoje. Šis žmogus tai Darius Mockus. Vadovaujant Georgijui Dekanidzei, Vilniaus viešbutyje sukosi ir neaiškus veikėjai, ir neaiškus pinigai. Vis dėlto, turbūt įdomiausias epizodas viešbučio istorijoje nutiko vadovaujant Dariui Mockui. Jo vadovaujamas įmonės akcininkų susirinkimas 1995 metais nutarė pabaigti Vilniaus viešbučio egzistenciją. Įmonę nutarta likviduoti, o didžiausia jos turta, tai yra viešbutį, parduoti. Tuo metu buvo pranešta, kad įmonės finansinė padėtis yra labai prasta, kad viešbutį reikia parduoti nedelsant ir vieninteliam įmanomam pirkėjui, verslininkui Vladimirui Burovcevui, kuris pasiūlė Vilniaus viešbutį nusipirkti už 1,5 milijono litų. Daug tai ar mažai? Na, spręsti galima iš to, kas įvyko dieną vėliau. Vos vieną dieną viešbutį valdęs Vladimiras Burovcevas jį perpardavė už 10 kartų didesnę sumą – 15 milijonų. Tuo metu girdėjosi daug protesto balsų. Smulkieji Vilniaus viešbučio akcininkai jautėsi nepatenkinti, nuskriausti, galbūt net apgauti. Ar tarp protesto balsų choro girdėjosi ir Dariaus Mockaus vokalas? To įrodymų mums surasti nepavyko. Na, o vienadienis Vilniaus viešbučio savininkas Vladimiras Burovcevas gyveno nelabai ilgai ir nelabai laimingai. Po 3 metų jį kartu su žmona Pašilaičių garaže sušaudė samdomas žudikas. Teisėsauga nustatė, kad nužudimas susijęs su nusikalstamu pasauliu. Vis dėlto ne su Vilniaus brigada, kurios krikštatėviu laikytas Georgijus Dekanidzė. Štai čia buvo Vilniaus viešbučio restoranas. Jis taip pat buvo ir neoficialus Vilniaus mafijos biuras. Kaip pasakojo mūsų kalbinti įvykių liudininkai, čia interesantus priimdavo ne tik Georgijus Dekanidzė, bet ir kiti su nusikalstamu pasauliu siejami veikėjai. Apie tai mums papasakoti sutiko prokuroras Gintaras Jasaitis, pats tyręs Vilniaus mafijos nusikaltimus. Taip, tai iš tikrųjų Vilniaus viešbutis tuometinis buvo tarp mūsų tyrimo objektų. Kai buvo tyriama Vito Lingio nužudimo byla ir išties policijos pareigūnai tuo metu, kurie dirbo būtent šitoj byloj, šiek tiek stebėjo, reiškia, tą viešbutį. Kokie ten vyko susitikimai Georgijaus Dekanidzė su kitais Vilniaus brigados nariais. Aišku, tai nebuvo vienas iš susitikimo objektų, jų buvo daugiau, buvo toksai Gintaro viešbutis, Lakštingalos kavinė tuo metu populiari, bet faktas tas, kad Georgijus Dekanidzė susitikdavo tik tai būtent šitam viešbutį su kitais grupuotės Vilniaus brigados nariai. Šiandien aš tiksliai negaliu pasakyti, ar Dariaus Mockaus pavardė figuravo policijos ataskaitose. Bent jau baudžiamoji byloje aš tikrai nepamenu, kad Darius Mockus būtų apklaustas kokiam nors procesiniam statusui. Bet galiu pasakyti tik tai tiek, kad iš tikrųjų tiek Georgijus Dekanidzė, tiek Borisas Dekanidzė visą laiką šalia savęs ieškodavo kažkokių tai jaunų perspektyvių verslininkų, norinčių būti verslininkais, kurie padėtų jiems legalizuoti, na, nusikalstamų būdų įgytas lėšas. Vilniaus viešbutį tyrint bylą, kaip ir kitose, kaip aš sakau, Vilniaus brigados susirinkimų taškuose buvo padarytos kratos ir buvo paimti tam tikri dokumentai. Kiek ten policijos pareigūnai juos ištyrinėjo, aš dabar tiksliai ir pasakyti negaliu, bet faktas tas, kad ir Vilniaus viešbutį, Gintaro viešbutį,
keliuose restoranuose, kur jie irgi susitikinėdavo, buvo daromos kratos, aišku, gyvenamose vietose ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi, iš pasakojimų ir dokumentų žinome, kad Vilniaus viešbutis buvo kur kas daugiau nei viešbutis. Taip pat žinome, kad tai buvo kur kas daugiau nei verslas. Žinome ir tai, kad Vilniaus viešbutis buvo parduotas už 1,5 milijono litų, tam, kad dieną vėliau kažkas jį įsigytų už 15 milijonų. Per trumpą ir nelabai šlovingą Vilniaus viešbučio egzistenciją daug kas keitėsi. Keitėsi akcininkai, keitėsi vadovai, keitėsi net valiuta, kuria tvarkoma įmonės apskaita. Bet vienas žmogus nesikeitė. Darius Mockus įmonėje buvo nuo įsteigimo iki likvidavimo. Koks buvo Darius Mockus vaidmuo Vilniaus viešbutyje? Koks buvo jo santykis su Georgijumi Dekanidze? Visus šios klausimus uždavėme pačiam Dariui Mockui. Po kelių savaičių laukimo gavome oficialų atsakymą iš koncerno MG Baltic. Jame visi šie klausimai liko neatsakyti.